Na ką, samurajus mane vis toliau stebina ir džiugina. Galvoju, kad akumas kažkas yra, bet pasirodo ne akumas blogas. Nes išėmiau iš golfo akumuliatorių. Va, iš to savo draugelio. Irgi nepasuko visiškai. Vū, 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 vū. Tai arba čia starterio problema. Arba čia kažkieno kito. Bet va, žiūrėkit. Va. Nieko gero. Nesuprantu, kodėl čia taip nutikė. Nesakau, mes tikrai geras. Golfą suko be jokių problemų. Nurodo, kad dar nepasikrovęs. Čia... Nesuprantu. Ar čia tas starteris kažkas gaidys darosi? Ar čia kas? Nes man pasitikėjimo irgi nekelia. Nežinau. Galvau su stroboskopu pasitikrinti degimą, bet kad čia dar kito degimo užkurti reikia pirma. Tas pats akumas, kitas automobilis. Pasižiūrim, kaip reikalai bus. Nieko nedakrovinėjau labiau, nei nieko. Dar šviesos, manau, automatiškai įsijungi. Viskas, jokių problemų. Kągi dar čia įmetė kokią klaidą. Va. O ten nepasuko. Visiškai. Nesuprantu. Nu jo, lemputė vada perdegė vieną. Galvoju, gal kai perinkau karba, kūrėsi viskas, tvarkoj buvo. Nu, nusimtų tu plembą. Gal užbėgo per karbą tiek daug kuro, kad kas čia, kad neprasuka to variklio. Nu, reikia įsisukti žvakės ir pasižiūrėsim, kas čia yra. Manau, nors vieną žvakę įsisuksiu. Pasižiūrėsiu, gal perpilė karburatorius ir pilnas kolektorius benzino, ir dabar cilindrai pilni benzino. Nežinau, neturiu kažkokio kitokio idėjų ar paminčių. Čia gal ne karburatorius problema, žvakės tai šlapios, bet nebesikuri. Šlaput šlaputėlis. Ačiū, pajūdė tai nuo praeito karto, kad mišinys blogas. Gali būt, kad vat šitą, kai keičiau babiną, kibirkšties nebeduoda jau. Reiktų pasitikrinti, ar yra kibirkštis. Bet čia man kažko įtarimas, kad nebe karburatoriai jau problema. Nesgi praeitą dieną aš jį reguliavau, stygiavau. Tai lyg turėtų būti viskas idealu, bet... Žodžiu. Na, teisybės akimirka. Tai dar neįsėjim. Kokio kelių atsukimo. Šlapia. Šlapia. Sausa. Gerai. Žiūrim, ar prasuks dabar, nors varikliai tuščia. Jei nesuks smarkiai, tai suprasiu, kad čia starterio problema. Suka. Suka. Bet žvakė šlapios. Bet kas iš to? Reiktų pažiūrėti, ar kaip bergštės yra. Reiks pasikviesti kažką, kad pažiūrėtų. Gal kaip birkšties nėra. Man atrodo, buvo pasisiurbęs. Jis sukau žvakės, kaip birkštis yra. O gal ir nebuvo, nes aš pakeičiau va šitą.
dabar įdėjau Audi. Buvo kupo, dabar Audi. Nesuprantu, kas jam darosi. Abo neužsivedė arba vedasi kaip bitė. Jokios pulsacijos, jokio nieko, va, idealiai. Neįsivaizduoju. Ankstyvas rytas. Sveiki. Lyg ir šalta susikūrė. Taip, kažkaip taip. Tai kaip ir supratau, tai buvo degimo problema. Pareguliau degimą. Nes visiškai šaltas nesikūrė. Na, aš jum kaip bus šviesiau papasakos. O dabar, nu dar turi tokių va, bum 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 bum, bet šiaip gražiai važiuoja. Gazavus, apsukos tolygis. Reiks užpilt kuro, benzo, 10 litrų ir žiūrėsim tada. Bandysim su šitu, iški kažko apsukos dar mažėjai, matai. Bet bus gerai. Bemiegės naktys prasideda, negali paleisti šito triperiuko. Per daug brangus tapęs jis man. Ir šiaip, na, aš jį pirkau remontavimą. Man jis patinka. Ką mano triperiuksas? Pasikartosiu vakar, tai aš čia matėt, kaip vargau. Baisiai vargau. Bet nieko nepadarysi. Galvojau, kad remkomplektas kaltas. Tai čia galvojau, akumas kaltas, tai jame už golfo. Galvojau, šitą uždegimo rytį per silpną kibirkštį duodą pakeičiau. Žodžiu, ant šilto kūrėsi, ant šalto nifiga. Tai va taip, po to žiūrėjau, kad va čia jau nustumtas iki galo varžtas. Tai čia biškį dar pastumiau, nežinau, gal užteks. Ir tad degimą truputėlį, nes buvo labai, man atrodo, ankstyvas degimas. Labai gerai traukė, įspūdingai jau, kaip ir sakiau praeitam video. Tai dabar ką mes daro? Įsidėjau čia raktelį. Ar čia matosi, nesimato, nieko čia. Ne. Nesimato. Tai va čia raktą įsidėjau pasukti variklį. Ir žiūrėkit, va ten yra... Va, irgi markiravimas. 10. Ką mes darysim? Bandysim patikrinti degimą. Su kuo? Turim tokį va labai seną, nu kaip, jis nesenas, jis dar dabar naudojamas, tai gan sonus. Tai kaip čia vadinasi stroboskopas. Va, stroboskopas lietuviškai. Čia aišku, pasistatai ant nulio ir su juo šaudalioji. Principas tas, kad tu matai momentą, kada būna kibirkštis aukščiausiam taške. Jis čia, ta prasme, spinduliuoja tokia švieselė ir tuo pačiu metu, kai gauna kibirkštį, tada jisai užsižiebė. Ir kai variklis dirba, tu matai, ties kurie vieta yra, kaip čia pasakyti, degimas, kibirkštis tas tavadimas. Tai matydamas, kurioje vietoje, ar ten ant 0 ar ant 10, tu gali tada korekcijas daryti, vat, su skirstytuvu pasukti, nepasukti, tai vat tokias va korekcijas tu gali pasidaryti. Tai va, dabar ką, bandom pasižymėti su markeriu tą žymę 10 ir žiūrėsim tą principą. Patį ar uždegimo momentas, nu, ar kibirkštis tinkamoj pozicijoje. Ir ar degimas vadinamas neankstyvas ir nevėlyvas. Labai kažkaip šalta vėjas pučia, tai ne, čia kažkaip nemalonu man kalbėti ir aiškinti. Batus susidėjau tokius geresnius, bet vis tiek gelia kojas. Bet kažkaip pabandysiu jum paaiškinti. Ir noriu šitą samurajų biškį su
truputėlį suremontuoti, kad nu, kad jis bent važiuotų ir normaliai važiuotų ir po to laižysim kitas problemas, nes vienas žmogus sako, kad tu čia jį vadini, kad pirkai, kad tvarkyt, nu taip, aš jį pirkau tikrai, kad turėčiau ką tvarkyt, nes tuo metu dirbau mokytojo, tai su mokiniais tvarkėmis, nu ir po to man šiaip jis gražus eksempliorius, tai vat, nu tokį pakrapštyt visai įdomu, bet kad kartais jau jisai mane užknisa. Aišku, aš jį ir neinvestuoju labai didelių pinigų, o kai nusipirktas, kai aš sakau, šekrūva, tai taip ir gaunasi, kol neišlaižai visko, tai tol ir turi tokias problemas. Gerai, nesišaldamai, nu, bandysiu aš čia viską susižymėti ir jei ką, informuosiu jūs. Valio, valio. Va, aš pasižymiu baltų korektorių, nežinau, matosi, turėtų matyti su, matot, va, įkiš, pasižymėta baltų korektorių šitą vietą. Dabar ką, pasimame stroboskopą, ten yra pažymėtas ne nulis, o 10, nes nėra nulio. Tai vat ant šito stroboskopo taipogi turit pasižymėti vat nulį, dešimtuką. Ne nulį, bet 10. Nu, jis čia kažkaip labai lengvai slankioj, bet nieko tokio. Tai va, tai pasiliekam 10. Dabar koks principas jo veikimo. Palaukit, reikia pasidėti. Pasidėjom ant šitos platformos. Dabar paprasta. Minusinis laidas visą laiką būna juodas. Tai mes jį galėsim dėti ten kažkur ant korpuso ar kažkur. Tai pliusas yra pliusinis raudonas laidas. Užsidedam. Dabar biškį čia šitas stroboskopas toksai, kaip aš sakau, nu, pusiau. Pusiau, bet ką padarysi. Trumpas labai laidas. Šitą, vat, šitą tokia va jungtį stroboskopo, va, kuri va taip pasidaro, dedam ant laido. Pirmo cilindro laido. Tai šiuo atveju pas mane pirmas cilindras yra va šič. Va taip uždedam. Dabar ką, mums reikės į tą vietą, kad šaudytų. O jis čia nelabai norėjo šaudyti. Kažkaip tai labai trumpas laidas, labai trumpi laidai. Gal reiks net papildomą akumą pasimti, kad gal būtų patogiau. Nors šitas laidas truputėlį tamposi. Nu, žodžiu, mums reikės į tą vietą atšaudyti. Ar gaus iš čia man? Reikia pasižiūrėti, ar užsikurs mano samurajus. Tada žinosim, ar čia gausis kas nors, ar ne. Bandom. Šiandien nusikūrė be problemų. Raktelio nėra. Šiandien nusikūrė be problemų, bet neaišku, ar dabar užsikurs, nes viskas buvo reguliuota tai iš akies, iš klausos, tipo, ot. Bet dabar jau pagerėjo situacija, bet man atrodo dar truputėlį irgi ankstyvas yra degimas. Nu, žiūrim, iki pergalės. Šaltas automobiliukas. Va, matot. Neaišku, ar jis užsikapšils. Nu, truputėlį tegul apšyla, bet man toksai niuansas atsitiko, toks įdomumas. Metus laiko buvo viskas gerai. Degimas, o po metų jau tapo negeras degimas. Įdomi. Nu ir va, principas toksai, va, jisai šaudo. Va, paspaudus gaiduką, matot? Na, ar matos? Nu tai va, tokiu pačiu principu ir mes turėsim matyti tavo vietą, kur aš atsidengiu. Matot? Idealus. O tai pataikyta iš akutės. Dabar ką, ai, ko jūs nematė, tai gražinau tą patį žiklioriuką va į tą vietą. Na žodžiu, reguliavimo darbų buvo apstu. Kaip ir normaliai sakyčiau.
protestavau, prasivažinėjau, norėjau pasim droną. Bet kad vienas važiuoju, tai su tuo dronu ne, nieko ar nepadarysiu. Bet šiaip galą buvau tik įsijungęs. Tai įdomu ant pievutės, tai kad mano pievos nelabai lygios, bet nice aparatas. Reikės dar truputėlį čia su juo padirbėti, su elektra pasivedžioti, nes čia kažkas man nepatikti. Bet šiaip tai jau gerai, kad kuris nuėmiau akumą pakrauti. Kol kas tiek. Jei ką sufilmuosiu, tai pridėsiu. Tai jo, kol kas tiek, hebrytė. Iki.